Вольно слава слова, короче, шли. Когда кичаро там я оксина с вестивес прогалбом, аж бы кирга окс обсиренгес, то есть, да коки мотери сил то вам же ус гали тимти, прогилянси. Сварбу то реки, мама, хата, тен дарко, тен яхта и же вестивес. Не, а так вот, если вы знаете, когда я мус токи вестую до прогам, tai aš vieną anekdotą prisiminiau, kadangi vienintį taip nusatai pristatė auksinį vestuvį, čia dabar aš išėjom. Cezuojant, atšventė auksinės vestuvės šeima, sakykim, viskas tvarkoja ir ateina skirtis į metrikacijos punktą. Ateina skirtis, abu jau atšventė, nukentėjo. Skirybos ir klausė, metrikacijos biuro viršininkai klausė, o kodėl tiek metų laukit ir nesiskyrėte jūs abu, jau sulaukit auksinį vestuvį, nesiskyrėt, ko jūs taip laukit? Laukim, kol vaka numeris. O ką, mėlyniai? Galiu, tai pragyvena, aišku, arba bet kokia tai irgi vestuvės išsiskyrė po auksinį, išsiskyrė dėduksą ir susitinka su savo žmonu, susitinka parke ant sulėlę. Žiūri, sėdi vienu, žmonu sėdi prie dėduks, patrauk savo inkilą. Patraukė. Moteriški, tas atsisėda, aš savo inkilą tai patrauksiu, o tavo lavoną nieks neprikels. Kągi, mylėjai, o dabar, jeigu ta proga, mano naujausias kūrinėlis, jei mylėčiau kitą, jums visiems. Artėjins, norėjau pasakyti, artėjins proga, kovo 8. Damos, atsiminkit,
И вира эти миги твои не точки. Ну, как первый уж, не уж вирус на бабе, то уж нам за хартинчик, кого, аж ну то спрога, ну речь опасить. Мотрис то ира гелис, а виры вандуа. Ты как гелис жидет, даже не укейските вандени. Сакяу ира шиус, аж так рано он добавимся. Вира, я ее, ну то с бобас и блога, а цитерик цутвор. Ну, матисты. Yeah.
Ačiū, ačiū, kad likom paminėti.